20 tūkstančių subscriberių, draugai! Naujas formatas! Varom! Pagrindinis konkurso prizas yra žaidimų konsolė Xbox One S. Gali būti, kad man patiks. Maininti jau nelabai išėjo. Su vienu kompu. Su vienu kompu. Netgi ir su dviem kompais. Klausyk, Nerka. Tikrai, kaip tikri lietuviai, turbūt turėtume dabar išėti į lietingą orą, paspaus maksimum, parodyti DST ir turbūt ir viskas. Nėra ką iš vis veikti dabar tokio oru. Papasakok apie šią mašiną. Žinau, kad tu esi labai didelis BMW fanas, tau šitą mašiną įdomi, ypatinga, sakykime. Papasakok, kas šiandien stovi, kuo ypatingas būtent šitas, sakykime, modelis F10 nuo E60, prieš tai buvusios M5, kokie didžiausi skirtumai ir po to šiek tiek M5 F10 nuo paprastos F10. Nu, tai jeigu, sakysim, lyginant šitą su E60, tai čia iš esmės turbūt reiktų du momentus akcentuoti. Pirmas dalykas, tai yra greičio dėžė. Čia yra dviejų sankabų, 7 pavarų greičio dėžė. Pas E60 buvo SMG dėžė, tai yra vienos sankabos dėžė. Tai yra esminis skirtumas, todėl kad, sakysim, kaip ir praeitam ten jau video mes kalbėjom, kad pas E60 greičio dėžė veikia, sakysim, teisingai tik tai koviniam režime. Bet kadangi mašina yra didelė ir iš tikrųjų kasdienė labiau negu kad sportinė, tai tas, aišku, iš tikrųjų erzino savininkus, nu, bent jau didžiąją daugumą jų. Iš tikrųjų, tai šiuo atveju jau yra viskas ok, tiek automatiniam, tiek mechaniniam režimui, jinai veikia puikiai, gali važiuoti kaip labai komfortiškam režime, taip pat ir labai piktam režime. Aišku, kadangi yra dvi sankabos, tai automatiškai gaunasi, kad jinai ir greitesnė to pačiu tą greičių dėžė. Galbūt nėra tokių mechaninių smūgių, sakysim, perjungiant žiaurių, kaip pas E60, bet greičio prasme šita dėžė ženkliai greitesnė yra iš tikrųjų ir tas, nu, perjungimo netgi, kaip BMW deklaruoja, ten nelabai ir išmatuot galima, nes principas yra tas, kad kai tu jungi pirmą pavarą, jinai jau į laiką jungtų antrą ir tada tas perjimas gaunasi jo, ir taip lipam į viršų ir atvirkščiai atgal. Tai va, tai čia yra vienas toksai iš techninės pusės esminis skirtumas ir kitas dalykas, tai yra aišku variklis. Jeigu tenais mes turėjom 5 litrų V10 atmosferinį variklį aukštą sūkį, tai čianais jau yra 4.4 V8 ir biturbo. Aišku, sakysim, dėka turbinų, tai vėlgi padidėjo ženkliai, sakysim, komfortas automobilio, ta prasme, kad tas, kad važiuotų, jį labai sukti reikia. Šiuo atveju, sakysim, dėka turbinų sukimo momentas ten maksimalus jau pasiekiamas, grubiai kalbant, nuo 2000 RPM. Ir ten iki maždaug 5,5 jis kaip stalas yra, ta prasme, jo. Tai kitaip kalbant, mašina labai elastinga yra, nereikia žemint pavaros, kad jinai važiuotų, tu važiuoji, tiesiog spaudi varai, kaip su Boeingu. Standartas yra kiek čionais arklių ir kiek newtonų? Standartas yra, jeigu kalbam apie standartinį M5, F10, tai yra 560 arklių galių ir 680 Nm sukimo momentas. Čionais yra Stage 2? Nu, dar čia yra, gal reiktų pasakyti tai, kad yra Competition modelis. Competition modelis yra šiek tiek galingesnis iš gamyklos, tai yra 575 arklių galios. Sukimo momentas berods, kad paliktas tas pats, 680, o gal 700, vat šitą bijau sumeluoti, reiktų pasitikslinti. Supratau. Tai va tokie esminiai skirtumai. Šiuo atveju tai yra Stage 2, tai yra, sakykim, katlės išmetimas, tai yra be katalizatorių, sakysim, laisvas. Nu ir softas Stage 2, tai čia, sakysim, grubiai yra 750 arklių ir 950 Nm sukimo momentas. Tai va, maždaug taip, iš techninės pusės. Jeigu standartas nuo 0 iki 100 kiek? Standartas nuo 0 iki 100, jeigu neklystu, deklaruoja 4.1 BMW, kažkas tokio. Su Stage 2, aišku, kad iki 4 nueina. Be abejo, kad tikrai taip, bet čia pagrindinė problema atsiriame į sukibimą. Nes padangos, laikas iki 100, jinai, jeigu turėtų visus varomus ratus su tokiu galingumu, aš manau, kalbėtumėm apie 3 sekundės, gal net ir šiek tiek greičiau. Klausyk, nu ir turbūt tenka paminėti, kad būtent toks Stage 2, daro Lambo, tvarko ferus. Nu, realiai taip. Tuo prasme, ilgoji distancija. Nu, jeigu kalbam apie stotinius, nes taip. Vėlgi yra ten superchargerių kitai taip, įvairūs taip. Ir taip toliau. Ferrari atveju vėlgi, aišku, yra ta pati problema starto,
Nes tai yra galų varomi automobiliai, jo, netgi jeigu ir kalbam apie tą 488 GTB, kuris jau yra irgi turbininis. Tai jisai, aš manau, kad, nu, reiktų bandyti gyvai žiūrėti, bet iš esmės tai kažkas turėtų būti labai panašaus su šituo automobiliu. Bet čia jau sakau, reikia gyvai žiūrėti, nes sunku labai pasakyti, čia jau spėliojimas gautųsi iš tikrųjų. O Lambo, aišku, turi labai didelį pranašumą dėl starto. Ta prasme, ką jie turėjo DRS'us kažkada, tai kad būtent šuolis iki 100 visgi nulėmė tokiuose automobiliuose net tie galingumas jau kiek, sakykime, sukibimo buvimas arba nebuvimas. Tai šiuo atveju 0-100 jisai, sakykime, nu... Labai kintamas. Labai kintamas, jo, čia labai priklauso nuo sąlygų, nes jeigu bus labai šilta danga, geros padangos, bus vienas laikas, tokių laikų kaip dabar, tai bus katastrofiškas laikas, galima, aš manau, su kokiu Subaru, su 230 arklių iki 100 ją atjudinti iš tikrųjų, dėl to, kad, nu, tiesiog jinai buksuos ir tiek. Klausyk, ir paskutinis aspektas, kalbant apie beprotišką kainą. Pasakyk man, prašau, kiek kainuoja karbonas? Karboniniai stabdžiai tu turi mintį. Jeigu, nu, šiuo atveju tai ne karboniniai stabdžiai yra, jo, čia plieniniai, standartiniai. Karboniniai, jeigu neklystų visas komplektas, jeigu kaip opcija užsakinė, tai man atrodo 12 tūkstančių. Jo, ta prasme, eurų. Lekiam pravažiuosim. Like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm. Kaip galima maininti? Kas miningas yra, tai ko gero čia jau nėra. Nėra ką kalbėti, jo. Tai gali minint keliais būdais, ne? Gali savo įrangą nusipirkti, pasistatyti, bet nuo valiutos labai priklauso. Tai jeigu kalbėti apie bitcoiną, nu, pačiam maininti jau nelabai išėjai. Su vienu kompu. Su vienu kompu, netgi ir su dviem kompais. Elektra brangiau kainuos, negu tu ten kažką primaininsi. Tai tada, kai jau tą žmonės suprato, aišku, ta prasme, jeigu anksčiau ten dar su grafiniam plokštėm minindavo, po to atsirado tavo specializuotą įrangą, asikai vadinami. Asikai. Jo. Tai vis tiek, su to vienu asiku tu ten nelabai ką primaininsi smarkyti. Tada žmonės pradėjo jungtis į fermas vadinamas. Taip, tai aišku, gali, tada, jeigu kalbėti apie antrą variantą, fermą, gali statyti savo fermą, būrti ten žmonių ratą ir yra žmonių, kas Lietuvoje daro, bet vėlgi, ne su bitcoinais, pagrindė su kitom valiutom. Su bitcoinais pakankamai sudėtinga, ta prasme, rimtą fermą padaryti, nes yra jau pasaulyje, sakykime, daug tų fermų tokių didelių, kur ten nesukonkuruosi, tu ten kasi, 0,001% ten nuo bendros sumos, tai čia labai nedaug yra. Tada, kalbant apie pasaulinės fermas, gali jungtis į pasaulinę, realiai tu gali įrangą čia pasinusipirkti, pasijungti į pasaulinę kažkokią fermą, duoti jai savo pajėgumus, nu ir tada nuo bendro pajėgumo jinai tau kaip ir duoda kažkokį procentą. Bet kaštai elektros, administravimo vis tiek tavo pusėje kabo. Tada kaip galima sumažinti dar? Yra žmonės, kurie tada statosi fermose, kurios yra kažkur, atiduoda jiems administravimą elektrą ir taip toliau, už tam tai tinkra mokestį, bet, reiškia, gauna nuo bendro primaininamų kiekio. Bėda yra ta, kad didžioja dalis tų fermų yra uždaros, ta prasme, tu negali tiesiog savo įrangą ten nuvažiuoti, pastatyti, nu ir kasti. Tai kitas variantas yra cloud miningas, taip, tai yra, kai tu perki pajėgumus kažkokioj ale fermai ir mininį. Bėda su cloud miningu yra tokia, kad 99% ten yra skemas visiškas. Žulikai. Žulikai, žulikai, nes tu net negali matyti, o tai kiek jie primaininė. Nu, pavyzdžiui, tau sako, mes tau duosim ten kokį nors, ten, nežinau, kažkiek tai ten pajėgumų peta hešo ten ar kažko tais per sekundę, nu ir čia tu maininsi. Bet ar iš tikrųjų jie mainina, ar jie tau moka tiesiog iš kitų žmonių pinigų pritraukimų, tu nematai. Net jeigu ir mainina kažkur tais, tai tu net nežinai kur ir kiek jie iš tikrųjų primainina. Negali atsekti tos informacijos. Pui, tai fermos tos vadinamos, tu gali nueiti ten blockchain info, arba btc.com, tos jau pagrindinės. Nes jie registruoti jau tie pūlą. Jie registruoti, jo, arba jeigu nueini į pūlą, sakykime, paimkime, pavyzdžiui, btc.com svetainę, kuri jau kaip ir tokia viena iš nu, oficialių svetainių, sakykime, kalbant apie blockchain, arba tą patį blockchain. Tai va, tu nueini į stats, tu matai pool distribution, tu matai visus pūlus, kurie yra oficialiai registruoti, kiek jie ko primainina. Reiškia, jeigu tu mainini kažkokiam iš šitų pūlų, taip, tu matyt gali. Bet kaip ir minėjau, bėda yra tai, kad didžioja dalis tų pūlų yra uždari. Taip. Tai atviras, iš esmės, be savo įrangos pajungimo iš čia, bet toks, kur tavo įranga tenai stovi, iš esmės yra tik tai va šitas. Bitklubas. Bitklub netvarkas, jo. Čia yra pūlas, atviras, oficialus pūlas, bet jisai įrangą stato pas save. Jų didžioja dalis yra Islandija. Ir vat, kur pasako Nikas, pavyzdžiui, taip, tai jis kasa irgi šitam pūlė. O kodėl uždari pūlai? Kodėl uždari pūlai?
Tiesiog tokia politika ir viskas. Tokia politika, nu, nenori daugiau įsileisti žmonių, kiti, sakykime, tokiu būdu galvoja, kad daugiau viens kitam teks dalių, žinai, ten, tarkim, jeigu sakyk, mes 10 kasam, taip. Nu, tai mes iš 10 dalinamės tai, ką prisakam, jeigu mūsų ten 200, mes turim dalintis iš 200, taip. Tai va, bet kiti pūvai, va, pavyzdžiui, Bitklubas, jisai tokiu būdu sako, okei, okay, mes suprantam, kad mes dalinsimės daugiau, bet mes pritrauksim investicijų naujom įrangos įsigijimams kažkokiam. Gali būti, kad man patiks. Jeigu ką, žmona nesakyk, kad čia mano dėka, tu nusprendi investuoti dar papildomą 50 gabalų į mašiną. Šiaip kas yra faina, vat jau dabar iš karto galiu pasilyginant su mano dabartinė mašina, tai žymiai giliau sėdi. Nu, žemiau ta prasme. Bet netgi stage 2, vat, ta prasme, ko nėra pas kitas, stage 2 jau girdžiu turbinos košę. Ta prasme, girdisi slėgis, ta prasme, kad labai sukeltas ir aš jau girdžiu turbinas. Kai paspaudi, ta prasme, toks švilpimas jau atsiranda, nes jos jau ant ribos išsunktos. Šia stokinės turbinos, ar ne? Pojūtis baisus, ta prasme, traukos yra kažkoks kosminis. Nu, ta prasme, aš tikrai kokį mėnesį, manau, ramiai važinėčiau kaip kiaušinis, kol priprašiau. Nu, nesakau, ta prasme, neįtikėtina. Ta prasme, dinamika tiesiog yra neįtikėtina. Nu, tai ką su ją daryt? Varyti į trasą. Ką su ją daryt? Jo. Įsijungt komfortinį režimą ir važiuot su komfortišku penktu BMW. Jo, 535, prašau, daryk. Užteks mieste pilnai. Tai ne tik mieste užteks. Nu, jeigu dar čipuotas, tai ten jisai ir... Ne, nu, čia yra super komfortiškas automobilis, tuo pačiu superkarų žudikas. Jo. Nu ir viskas. Su super dideliu potencialu. Dabar, jeigu kažkas tai atvažiuoja, nu, šalia, toks labai jau užtikrintas savo jėgom. Ir ilgas kelias. Jo, tai tu gali jam parodyti, kad jisai nėra dievas ir tiek. Kad yra rimtesnių žaidėjų rinkoje, kurie taip neatrodo piktai. Klausyk, Jeva, čia biški reikia pagalvot. Toks sedanas, žinok, komfortabiškiau važiuosim, viskas minkščiau, į Europą šausim. Į pajūrį? Taip. Į pajūrį labai greitai galima. Tarp kitko, bakas labai didelis, o. Tai kūro nereiksti dažnai pilti. Taip. Važiuosim į Pragą, vėl nereikės planuoti skur 98 tik tai užsipilt. Jo. Bleva, ot kažkam reikia kokso, ne, kad jisai pakaifuotų. Nu... Say no more. Nu... nu, čia pigiau, iš tikrųjų. Čia... Galutiniam rezultate. Galutiniam rezultate, jo. Nes ten, žinai, brangumas tame, kad galų gale užsilenki. Tai kaip pasakyti, brangiau už gyvybę, gi nieko nėra. Taip. Nu ir pats koksas nėra pigus, turbūt. Nu, jo. Dėl to, kad jinai tokias visą sukausė, tai ir gerai taip stovi, tu nejauti, kad viskas greitai labai. Šiaip, nu, vat rimtai, pasakysiu, kad realiai pradedu galvot, kad man gal reikia tokios mašinos. Šitas įėsi blogą, šitas įėsi blogą. Ne, nu blemba, ta beprotiška dinamika, tai kažkas tikrai, nu, kosmosas visi. Čia, vat, pastebėjimas. Jeigu DST būtų išjungtas, būtumėm ištaškę tą. Bet čia būtent jisai sutraukė, čia būtent DS. Jis suvaldė DS. Minimum investicija yra kokia? Minimaliai yra 5, nu, grubiai tariant, su registracija $600. Tai yra $500 yra kainuojanti akcija. 909 doleriai yra, nu, tas, sakykime, įstojimo mokestis. Registracijos vienkartinis mokestis. Tai. Per kiek laiko atsipirks? Per kiek laiko atsipirks, matai, vienareikšmiškai pasakyti sudėtinga, nes pūvas jisai sviruoja tas miningas. Taip, bet jeigu taip aš skaičiavau, tai su tuo mažiausio pūvo akcijos kiekio tu gauni maždaug apie 2% per dieną.
Atsiprašau, per mėnesį. Per mėnesį, jo, apie 2 procentus per mėnesį, tai grubiai tariant apie 24-30 procentų per metus. Taip. Jeigu tu pirksi bitcoiną, pavyzdžiui, dabar, kiek jisai, 7300 dolerių kažkur, tai taip, nu ir galvosi, okei, čia kils iki 10, o jisai nekils iki 10, pavyzdžiui, nukris iki 5. Tu minusė, 2,5 tūkstančio praškai tu esi minusė. Jeigu tu mainini, tu nupirkai, sakykime, maksimalus kiekis beje yra 3,5 tūkstančio dolerių. Čia jau tada tu pirki ten kelias akcijas vienu metu, va, tai reiškia, tu nusipirkai. Tai 3,5 tūkstančio šiaip iš tikrųjų panašiai gal biški mažiau kainuoja tas pats asikas, kurį tu gali pasistatyti. Bet tada tu iš jo vieno nelabai ką prikasi. Čia tu už 3,5 nusipirki akcijų rinkinį, kuris tau dirba 1000 dienų minimum ir ten tada jau gaunasi apie 5 procentai per metus. Per mėnesį. Per mėnesį. Nu, tai va apie 60 procentų per metus. Grubiai tariant, per 2 metus tau tavo investuotas kiekis sugrįžta bitcoinais. Bet klausyk, yra prasmė, aš nesuprantu prasmės, nupirkt pavyzdžiui dabar pavyzdžiui už 7 ir prieš naujus metus bus už 10. Jo. Kodėl žmonės pardavinėja? Kurie pardavinėja? Nu, nori pinigų, bijo, kad jis gal ir taip toliau, žinai. Matai, čia ir yra, kad jeigu kalbėti, pavyzdžiui, apie kokį auksą, auksas yra jau išgyvenęs ne vieną krizę. Taip. Su bitcoinu viskas gražiai, jisai dabar auga, bet jo kainas labai šokinėjančios yra. Nu, tarkim, ten per dieną gali jis ten 1000 nuvertėti, 1000 pakilti, va, kaip dabar buvo panašėjo. Taip. Ir jisai nėra išgyvenęs ne vienos krizės. Tai tu nežinai, kaip jisai elgsis, pavyzdžiui, jeigu bus ekonominis nuosmukis. Gali tik prognozuoti. Tai atrodytų prognozuojama yra tai, kad elgtis turėtų kaip žaliava. Kaina brangti. Taip. Ar tai bus, tu tik gali prielaidas daryti, kol to neįvyko. Dėl to didžioji dalis žmonių, nu, jie masto iš tos pusės, kad aš geriau fiksuosiu dalį savo pelno dabar, parduodamas kažkokią dalį bitcoino, bet žinau, kad aš jau uždirbau iš to, ne, ten 2-3 tūkstančius ar ten kažkiek tais iš tos kainos skirtumų, negu aš lauksiu, kai, pavyzdžiui, bumti ir ten nuvertės, kas tada. Kada prikasimas, nu, pavyzdžiui, prikasu aš pusę bitcoino, tai viskas kažkokio vidinė sistema ir aš galiu iš tos sistemos ne, gali, ar bet kurį voletą, bet kada numest. Nu, ten yra minimalus kiekis 0,02 bitcoino, bet iš esmės tu gali, nors ir kiekvieną mėnesį persividinėti. Yra vidinis voletas, kuriame gali saugoti. Aha. Ir beje, pavyzdžiui, kai buvo forkas, kai buvo bitcoin gaunas atsirado. Taip. Tai jie lygiai taip pat ir bitcoin gaudą priskaičiavo tau, ta prasme, normaliai. Klausyk, žiūrėk, Jūrio, mano planas yra toks. Maždaug iki naujų metų planuoju kažkur 2000, galbūt 3000 eurų investuoti. Bet aš suprantu, jeigu aš, pavyzdžiui, noriu tos 3000 eurų investuotus visiškai nelies kokius 5 arba 10 metų, tai geriau maininti tada. Taip. Nes, kaip aš ir sakau, per tą laiką, per tuos 5 metus, nu gerai, mes žinome, kad, grubiai tariant, liko ten 3 milijonai bitcoinų prikasti. Taip. Ne? Ir prognozuojamas laikas yra ten 2140 metai, durkose, ne? Tai per tą laiką, per 5 metus, tu prikasi bitcoino, paties bitcoino kiekyje daugiau, negu jeigu tu dabar nusipirksi už 3000 ir laikysi. Ne? Kiek tu pas dabar su to, su šio manimu? 7 mėnesiai dabar. 7 mėnesiai. Nuėmimas pinigų, kaip suprantu, viskas su kitą. Čia minėjo, va dabar va, nesenai irgi pardaviau dalį, tai prieš 3 dienas. Išėmimas vyksta per 8 valandas maždaug, reiškia, tu užsakai ištraukti, taip. Per 8 valandas į tavo piniginį įkrenta. Bet piniginė atsiranda turbūt iš karto, ne? Kad depozitas iš kažkurios vietos eina. Jo. Nu, ta prasme, supranti, iš karto, bet kur gali. Klausyk, dabar jeigu kažkas žiūri, kaip tu galvoji, jeigu mes šiandien surinksim 10 žmonių ir 10 žmonių apie tai papasakot, ką tu galvoji. Be problemų. Super. Jo. Tai tada žiūrėkit, statykit laikus, komentaruose rašykit, kam įdomu ir aš prikabinsiu komentaruose tada Google formą. Nemokamas tai bus, bet tik tai rimtai susidomėję žmonės, sakykime, ateis šiandien. Kiek mes galim sutalpinti žmonių? Jeigu be stalų, tai iki 40, o su stalais apie 20. Nu, 20 žmonių bus turbūt geriausia ir lapkričio tada 19. 18. Šeštadienį tada susitiksim. Svarbus įvykis mano YouTube kanale. 20 tūkstančių prenumeratorių. Būtent todėl aš noriu jums padovanoti šitos visus nuostabius prizus. Pagrindinis konkurso prizas yra žaidimų konsolė Xbox One S. Visos konkurso sąlygos yra video aprašyme, tad spauskite ant nuorodos ir būkite aktyviausi iš visų.